Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki žinių radio klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Fizinių ir technologijos mokslų centro optoelektronikos skyriaus komanda patentavo išradimą sudėtingų pavadinimų. Plačia juosta aukšto dažnio spinduliuotę generuojantis ir stiprinantis įrenginys, naudojantis puslaidininkės supergardeles. Lietuvių mokslininkai pirmieji pasaulyje sukūrė šį įrenginį. Bet kas tos supergardelės? Kuo reikšmingas šis išradimas? Kaip vyko kūrimo procesas? Apie tai mums šiandien ir papasakos vienas iš šio išradimo autorių, doktorantas Vladislovas Čižas. Sveiki. Labą dieną. Perskaičiau išradimo pavadinimą ir tikrai turbūt nesumeluosiu, kad daliai klausytojų susisuko galva, ką tai reiškia ir kas čia vyksta. Tai kaip reikėtų, na, galbūt šiek tiek paprasčiau paaiškinti, kokį įrenginį jūsų komanda sukonstravo? Tai sveiki dar kartą, ačiū už kvietimą. Tai mūsų komanda ir mūsų laboratorijos skyrius orientuojasi į terahercų bangų ruožą. Tai reikia pradėti biškį nuo toliau. Tai kas tai yra? Tai yra bangų ruožas tarp mikrobangų, kur yra Wi-Fi'us, mobilio ryšio priemonės dirba šiame bangų ruože, ir tarp infraraudonosios spinduliuotės, kas yra faktiškai saulės spinduliuotė. Ir iš tikrųjų ilgą laiką šitas bangų ruožas buvo labai neišnaudotas dėl skirtingiausių priežasčių. Ir vat mūsų laboratorija, ir šiaip ne tik mūsų laboratorija, šiuo metu vat vysto būtent prietaisus šiame dažnių ruože dėl jų galima labai plataus pritaikymo galimybių, kas apima naujas ateities ryšių sistemas, ten 7G, 8G, kur dabar žinote, įvairiausias gamybos kontrolės, pavyzdžiui, mūsų kolegos dirba, bendradarbiauja su padangų gamintojais, stebint vidinės kažkokias gamybos metu, brokus ir taip toliau, farmacija, arba ta pati apsauga, taip pat vokų skenavimas yra galimas ir netgi sprogmenų aptikimas. Ir šiam momentui didžiausia to ruožo riba, kas trukdo būtent gyveninti plačiai visuomenėje ir pasaulyje, yra labai brangus, dideli ir mažos galios šaltiniai, būtent terahercų bangų ruožą. Ir čia jau ateiname mes, pasiūlydami savo sprendimą, panaudoti generavimui terahercų supergardeles. Ir būtent tai yra naujas etapas, kur mes tikimės, kad kažkurio momentu leis būtent paskleisti terahercų bangų ruožą padesniam naudojimui. O kalbant, kasgi yra tas supergardelės, tai vėlgi paprastai šnekant, yra taip vadinami metalai, kur labai visi gerai žinome, kur laiduose, kur teko, ir jie yra labai gerai laidininkai, vėlgi laidai, elektra ir taip toliau. Mes orientuojamės taip vadinamus puslaidininkus, kurie greičiausiai irgi yra visai neblogai žinomi Lietuvoje, nes puslaidininkiniai lazeriai visą laiką yra ant bangos. Tai kuo jie skiriasi, puslaidininkiai turi tam tikrą draustinį juostos tarpą. Jeigu labai paprastai aiškint, jeigu metaluose elektronai gali būti bet kokios energijos, tai puslaidininkiai yra tam tikras draustinis juostos tarpas, kuris skiriasi nuo skirtingo puslaidininkių tipo. Ir supergardelės yra iš dviejų skirtingų puslaidininkių sudaryta struktūra. Tai faktiškai išeina labai graži analogija, kur mes labai mėgstam naudoti, aiškinami, kaip ir kvantinė duobė, angliškai būtų quantum well, tai kaip ir kvantinis šulinys. Ir graži analogija yra būtent paprastas visiems žinomas vandens šulinys. Tai kaip vandens šulinys sulaiko vandenį savyje, taip ir kvantinė duobė gali sulaikyti savyje elektronus. Vienintelis skirtumas yra toks, kad kvantinė duobė yra faktiškai kelių nanometrų dydžio, tai 100 000 iki 100 kartų plonesnį plaukas. Tai labai labai maža, ir dėl to atsiranda kvantiniai efektai, kurie leidžia mums kontroliuoti ne tik, kad elektronai bus kvantinėje duobėje, bet kur tiksliai kvantinėje duobėje jie bus. Ir pat šitą mes galime kontroliuoti. Ir su šiomis žinomis jau galima perėti prie supergardelės, tai vėlgi taip vadinam mūsų jau pamėgta vandeninių šulinių analogija. Jeigu mes paimsime ir šalia išgręšime labai daug šulinių, akivaizdu, kad vanduo galės pratekėti tarp skirtingų šulinių, esančių labai arti. Tai faktiškai tas pats yra ir supergardelėje. Bet tos kvantinės duobės yra talpinamas taip arti, kad elektronai gali tuneliuoti pro sieneles ir susidaro taip vadinama mini juosta. Tai faktiškai mūsų išradimas būtent ir remiasi skirtingiausiais elektronų transporto efektais toje mini juostoje.
ten jau efektai iš tikrųjų yra sudėtingesni, reikėtų ir paskaityti, skaidrės pažiūrėti, bet čia jau, jeigu bus noro, visada galėsim susitikti ir papasakoti. Bet vat, mintis yra visa tokia, kad mes galime įgalinti super gardeles ir gauti labai stiprią, neįprastai stiprią, būtent terahercų ir iš tikrųjų ir mikrobangų, ir terahercų bangų ruožo generaciją, ką sėkmingai ir sugebėjome parodyti mūsų laboratorijoje eksperimentų metu. Kiek jūs užtrukot ir kiek žmonių dirbo prie viso šio kūrimo, kiek jūs užtrukot laiko ir kokie pagrindiniai iššūkiai buvo, kas buvo sudėtingiausi? Iš tikrųjų, komanda yra pakankamai didelė ir tarptautinė. Ta prasme, jeigu kalbant būtent apie mūsų paskutinės publikacijas ir patentas, tai ten galima sutikti mokslininkus ir iš Jungtinių valstijų, ir iš Vokietijos, iš viso pasaulio. Tai sakyčiau, kad apibrėžti tokia artimiausia komanda yra kažkur 10 žmonių, sakykim, sudaryta tiek iš profesorių, tiek iš jau visai jaunų bakalaurų studentų, nu ir aš ten vidury. Tai va, o iš tikrųjų visa ta teorija, apie kad supergardelės teoriškai gali generuoti ir stiprinti terahercų bangų ruožą, jos yra žinomos jau labai labai senai, ten vos net 30 metų, ir mūsų seniausi kolegos irgi yra prisidėję prie tų pirmųjų žingsnių, bet mūsų visas tas naujumas, kurį mes sugebėjom parodyti, mes esame pirmi sugebėję parodyti eksperimentiškai, įrodyti, kad taip, tai tikrai veikia ir tai galima naudoti. O atsakant apie sunkumus, čia visada yra sudėtinga iš tikrųjų, nes kai darai mokslą, kažką naujo, tu niekada nežinai, kur gali kažką netaip padaryti. Tai sakyčiau, sunku buvo plius minus padaryti viską, bet mūsų bendra kompetencija skirtingiausiose fizikos srityse būtent įtakoja tai, kad pavyko galiausiai gauti teigiamus rezultatus. Ir kas vyksta dabar? Na, ar pritraukėte mokslininkų dėmesį, ar sulaukėte galbūt ir pasiūlymų kažkokių iš verslo? Na, kas dabar būtent vyksta su jūsų įrenginiu? Tai šiuo momentu vėlgi tos pirmosios publikacijos yra tik pirmi žingsneliai. Mes parodėme, kad tai veikia. Dabar mes tęsiame mūsų eksperimentinę veiklą, bandome išplėsti galimybės, dar daugiau padidinti našumus. Kalbant apie susidomėjimą iš pramonės, tai sakyčiau, jo kol kas yra labai nedidelis, kadangi tai yra tiek, taip vadinamas, proof of concept pasiekimas, tai mes parodėm, kad tai veikia, bet pramonė norėtų jau daugiau paruoštą gamybą prietaisą būtent, tai mes link to ir dirbame, tikiuosi sėkmingai. Ir pavyzdžiui, na, tuos pačius verslo atstovus, pramonės atstovus, dėl ko, na, būtent šis renginys turėtų labai sudominti, na, galbūt šiek tiek daugiau apie tą pačią reikšmę, jūs minėjot, kad, na, galima čia kalbėti apie 7G ir panašius dalykus, bet, na, kur tos, na, pagrindinės ir svarbiausios jūsų įrenginio savybės, kurios, na, pritrauks veikiausiai ateityje tikrai ir verslininkus, ir pramonę? Tai pagrindinis privalumas, kaip ir vėlgi dalinai minėjau, kad įrenginys yra sąlyginai pigus ir kas dar svarbiau, sąlyginai mažas. Aš tikrųjų nežinau, ar pavyktų man parodyti, bet esu čia paruošęs vieną supergardelytę. Oi, turbūt nelabai matysit, bet va tas... Šiek tiek kažką matom. Juodas taškiukas va čia, tai jų čia yra apie 20 supergardelių. Oho. Tai va, tai galima įsivaizduoti, kad jų dydis yra labai mažas ir vėlgi, ir našumas yra labai didelis. Tai čia vienas iš privalumų, ką galėtų panaudoti ateities pramonininkai. Bet vėlgi, kaip ir minėjau, terahercų bangų ruožas dabar tik įgyja tą visą galę, nes lygiai greičiai su mūsų šaltiniais, taip pat mūsų laboratorijose kolegos būtent ir vysto ir taip pat galimus pritaikymo metodus. Tai artimiausia, ką dabar, va, su kuo dabar esame dirbame, yra visokiausias apsaugos priemonės, tai pagrindė vokų skenavimas. Kaip pavyzdžiui, mes žinome, kad vokose turėtų būti tik popierius, mes galime greitai suskenuoti ir terahercai labai gerai parodo, kad nu, ten tikrai ne popierius, ten yra dar kažkas ir tai tikrai labai gražiai matosi. Ir vėlgi toks iš gal įdomesnių, nelabai gal iš tikrųjų terahercai yra gerai pritaikymi, bet buvo su mumis susisiekusi sūrio gamintojai, kur, žinot, daro tokius didelius sūrius. Ir jiems labai rūpėjo, kad viduje nebūtų visokių tuštumų ir taip toliau.
Tai vat toks netikėtas terahercų panaudojimo galimybė, būtent paskenuoti, pažiūrėti. Iš tikrųjų, su sūriais ten viskas sudėtingiau, bet niekada negali žinoti, ką dar sugalvos visi pasaulio mokslininkai, kur galima būtų pritaikyti terahercus. Iš esmės, įdomus labai pavyzdys, nes atrodytų, tada galėjau sugalvoti, na, kad bet kur gali beveik panaudoti tokį išradimą, nors atrodytų, iš pradžių pagalvoji, kad, na jo, čia turbūt kažkas susijęs su ryšiu, su telekomunikacijom ir panašiai. Ir dar pabaigai, na, žinot, yra visgi žmonių, kurie labai bijo bangų, kalba apie visokius, na, sveikatos pavojus ir panašiai. Jūs, kaip mokslininkas, galite, na, atsakyti tą amžiną klausimą, kuris dažnai būna, kad ir žmonės ir tų pačių 5G bijo ar panašiai. Ar yra iš tiesų kažkokių problemų ten, ar ne? Aš jau 10 metų dirbu šioje laboratorijoje, tai išskyrus didelio, jokių blogybių nepastebėta, bet jeigu kalbant rimtai, tai čia vėlgi atsiranda tam tikras privalumas, vėlgi čia su 5G gal nepasiginčysi, ten žmonės savų idėjų turi, kartais su mokslu nelabai suderinamu, bet kitas terahercų privalumas yra, kad vėlgi grįžtant prie tos apsaugos ir skenavimo, jis yra daug, sakykime, visiškai nežalingas, lyginant su radiacinėm visokiam priemonėm, kur mes darom skenavimus, tai aš sakyčiau, nereikia bijoti terahercų, terahercai yra mūsų draugai. Ačiū Jums labai, kad skiriat laiko. Kalbėjome su šio išradimo autoriumi, vienu iš autorių, doktorantu Vladislavu Čižu. Šiandien tiek, klausytams sakau iki kitų kartų. Dėkui Jums, puikus pašnekovas. Dažnai kalbinu mokslininkus ir kartais sunku mokslininkams paaiškinti paprastą kalbą. Jūs puikiai viską išdėstėt. Ačiū labai. Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.